Sveiki, bičiuliai. Esam su Mantu vėl nedideliai upiai. Bandysim pagauti šapalą. Ankstyvas rytas, 7 kažkas. Mantas jau painioja kažką. Žodžiu, tik ką pradėjom žvejybą, apie 10 minučių. Turėjom vieną gražų išėjimą, bet nepasiėmė normaliai. Ir mačiau 3 žiauriai didelius šapalus, nu po 2,5 kg, tai tikrai kaip niekur nieka. Tai žodžiu, gyvybės mažuosiuose upeliuose tikrai hebra yra. Visiems rekomenduoju paieškoti savo šapalo, upėtakio ar kažkokios kitos krustinės žuvies. Tą bandysime padaryti šiandien ir mes. Upelis nedidelis, kaip matot. Brendam laisvai. Nėra gilus. Ko mes ir norim. Todėl, kad šiandien vėlgi gaudom tais pačiais džekol čabikais, kaip ir praeitą video matėt minijui. Tai tik šiandien tikimės daugiau jų išbandyti. Įvairesnių. Na ir matysim, kas gausis. O, žiūrėkit, kokia graži vieta. Sekli, kaip tik su paviršutiniu. Vat maždaug tokiam pat gyli, šiandien turėjom jau vieną kibimą. Grinai jėmė prieš, kai negilu, prieš įeinant į dobę, prasėdant dobį. Tai čia būtinai reikia irgi praskanuoti. Dar tik žvejybos pradžia, bet pastebėjau irgi, kad šiandien bus greičiausiai ryškesnių spalvų diena. Nu nieko. Turime 10 čabikų, visokių spalvų, tai žvejybai, kaip sakau, esam pasiruošę. Stengiamės, aišku, kuo toliau brist. Tas negerai yra, kai negilus ruožai, kad tyliai nelabai išeina. O, gera vieta, hebra, pamedžio. O ten. Opa. Pirmas. Žinot, kas čia per žuvis? Baliamba, jis varstybė savo. Jojo. Tai nufotkos laimykė? Būtinai. Man atrodo, kad krikšlys. Nu, garantuotas nesu. Bet tai matai ten, hop. Pyst. Yra. 15 minučių žvejybos. Pirmas laimikis žiauriai stambus. Matau, tikrai yra gyvybės po medžiu. Matau ir šapalą. Bandykim paimti. Opa! Pagaliau hebytė šapalas, kuriuo ir atvažiavom. Pagaliau. Super. Šapaliukas, mažiukas, nelegalas. Paleidžiam.
kameros išjungtos buvo ir mantukui nelegalas papuolė. Silkutė šapaliukas mažytis. Nu nieko, viskas tvarkoj. Turim jau 3 žuveliukus. Medžiuojam toliau. Ką tie tokie šapaliukai puldami tokį čebiką galvoju, tai nežinau. Yra kam domėtis. Nu ką. Laikas pakeisti masalą. Dedu štai tokį truputėlį permatomą. Su vienu šotuku. Žiūrėsim, ką šitas atneš. Gal nieko. Nu, nieko tai nieko. Bet būsime išbandę. Dėsime kitą. Ir važiuosim toliau. Panašu, kad šiandien išmeros bus tik tokios šapalų. Na nieko. Kiek žvejojom, jau kokias gal valandas su biškiu. 4 žuvis. Aišku, dydžio nestebina. Nu, bet leidžiam rankų. Ir brendam toliau. Dar kokią valandėlę turim. Pabandysim, pažiūrėsim, ką pavyks dar pagal. Nu va, 5 žuveliukas šiandien per abu, dar vienas šapaliukas. Kur tie didesni, nežinau, praplaukiančių mačiau tikrai ne vieną. O, kodėl neėma, sunku pasakyti. Čia be kai dirba, tai kol kas nelabai patenkinti esam išmerom. Nu, bet nie. Tokia jau ta žvejyba, pati žinot. Tom žvejyba turbūt ir įdomi, kad išėję žvejot, niekada nežinai, ką pagausi. O, maltelį. Turim. Ha, šeriokas. Ui, nebloks. Gražus jis šeriuks. Tik užsidėjau pusiau skęstantį čiuliką. Ne, paviršinį pusiau skęstantį, va. Nu, gražu.
Matai. Dar vienas išriuks. Nu, šį kartą mažesnis. Gyvenk. Šeriukai žiūrėjo. Užsidėjau štai tokį dabar, draugai. Priskestantis 30 cm. Toks. Žiūrėsim, kaip dabar bus. Kitavo nebevalga, ne? Opa, turiu. Opa. O, gražus ešerys, hebra. Ai, tikrai gražuolis, ką? Nu. Kuo toks piks dabar, taigi noriu padėti. O, žiūrėkit, koks gražuolis. O, gražus ešerys. Gražuolis. Tikėjau to raudonu čiobiku. Parodyk man tai kuris. Štai. Toks čiobikas atnešė tokį ešerį. Wow. Wow, smagu. Super. Ir čia grįžinėjant atgal dabar tos ešerius kapuojam. Man tas 3, aš kol kas 1. Tik žiūriu, pareina. Pristabdžiau, tik hupt yra. Šiandien žvejojom vien vobleriais. Man tas jau turi 4 žuvis, aš turiu 5. Tai skaitau tikrai. Žvejyba užskaityta, kaip per keletą valandų, tik porą trejetą valandų kažkas. Tai tikrai, manau, žymiai geresnė žvejyba, negu buvo minijoj. Na, bet minijoj pirmą kartą juos išbandėm. Kaip sakant, išsibandėm. Dabar jau žinom, kaip jie dirba. Kaip reikia žaisti su jais. Ir va, viskas gerai. Žaidžiasi. Skęstančių reiktų apie tikrinti pareiną dalykį. Opa, turiu. Opa. Ai, gražus ešerys, hebra. Ai, tikrai gražuolis, ką? Nu. Kuo toks piks dabar, taigi noriu padėti. Taip, iš jau dėmes. Opa. Panašu, kad aš radinis. Dar vienas gražuoliukas. Lauk gyventi. Ką, bičiuliai, viskas, žvejybą baigiam, grįžom
prie automobilio, tai net užmiršom atsisveikinti su jumis. Tai atsisveikinam šį kartą iš mašinos, važiuodami link namų. Žodžiai esmė tokia, pabraidėm kažkas apie 3 valandas, turim 11 bendrai kartu su Mantu žuvų sugautų, tai 3 šapaliukai, ne 11, atsiprašau, 10, 3 šapaliukai ir 7 ešeriai. Kaip matot, hebra džekolas, šapalams skirtas ir panašiai, bet ešeriai neatsisako tikrai, lydekos irgi, nu, jų dar neužgaudėm, kaip sakant, nesuradom. Bet manau, kad tikrai kažkas imtų, nesidrovėtų ir suvalgytų tą čiabiką. Dėkui, kad žiūrėjot, hebra, dėkui, kad esate kartu, spausite laiką, prenumeruoti kanalą ir susimatysim sekantį kartą.